Susipažinkite su Jonu. Jis sėkmingas verslininkas, galintis džiaugtis puikiai dirbančių kolektyvų ir augančiomis pajamomis. Dėl puikiai sustyguoto verslo, Jonui nereikia dirbti 24 valandas per parą. Jis laiku grįžta namo ir leidžia jaukius vakarus su šeima. Išaušo dar viena nauja darbo diena. Ir nors atrodo viskas taip pat, Jonas jaučia, kad kažkas negerai. Verslo rezultatai blogėja. Ar mes nebegauname užsakymų iš klientų? Įsigasta Jonas ir nutarė patikrinti savo svetainę, kuri generuoja daugiausiai užsakymų. Ir iš tiesų, ji neveikia. Įvykdytas kibernetinis nusikaltimas. Reikia perspėti kolegas, tegu jie priima užsakymus telefonu, pagalvoja Jonas. Bet supranta, kad kolegos kažkodėl jo nemato ir negirdi. Tačiau jis pats viską mato ir tai jo visai nedžiugina. Ištikimiausias Jono darbuotojas išsiunčia verslo kainodarą konkurentams. Kodėl, kas darosi? Dar labiau sunerimsta Jonas ir pamato, kad kruopščioji kolegė nieko nedirba, tik pramogauja Facebook'e. O kas pasirūpins visais darbais? Kas atsitiko buhalteriai? Visi jos kompiuteryje buvę duomenys yra užšifruoti viruso. Galima sakyti, prarasti visam laikui. Lyg to būtų negana. Jonas pamato nelegali programinė įranga. Taip negalima. Vos spėja pagalvoti. Ir štai inspekcija ir bauda Jono įmonei. Jonas nuliūdė žvilgtelį pro langą. Kavinėje sėdintis jo darbuotojas prisijungė prie viešo bevielio interneto tinklo ir pakliūna į kibernetinių nusikaltėlių pinkles, kurie rodos vagia konfidencialią įmonės informaciją. Viskas, mano verslas baigtas. Bet ar mes minėjome, kad Jonas iš tiesų sėkmės lydimas verslininkas? Tai viso labo te buvo blogas sapnas. Jūs irgi galite būti lydimi sėkmės ir nerūpestingi, arba galite pasirūpinti savo verslo duomenų ir IT sistemų apsaugą. Susisiekite su mumis ir mes su CyberHome papasakosime daugiau.